Šiandien pašnekėsime apie figūrą modernistinėje lietuvių tapyboje. Ir pradžioje norėčiau tokias tris tezes susakyti. Pirmoji būtų tokia, kad nepaisant to, kad modernizmas būtent sukūrė abstrakcionizmą, vis dėlto daugybė modernistų tapė paveikslus, kuriuose būdavo kas nors vaizduojama. Ir be abejonės jie pritapė daugybę paveikslų su pavaizduota žmogaus figūra. Dabar antroji tiesiai būtų tokia. Lietuvių modernizmas, jis rutuliojosi specifinėm sąlygom, na, turiu laikotarpį nuo maždaug 56 iki 90-ųjų, būtent gaubiamas vadinamosios sovietinės ideologijos. O sovietinė ideologija, ji dailėje irgi skatino figūros vaizdavimą. Vadinasi, lietuvių modernistai dar turėjo papildomą impulsą tapyti figūras, nes egzistavo tokia sąvoka figūrinis paveikslas, ir figūrinis paveikslas buvo vertinamas labiau negu natiurmortas, negu peizažas ir kiti žanrai. Ir trečia tezė. Paveikslai su figūromis yra labai parankūs menkiau pasikausčiusiems dailės srityje žmonėms. Nes jeigu tu žiūri į abstrakciją, būdamas silpnas dailės srityje, tai iš vis neturi ką ten žiūrėti. Jeigu žiūri į peizažą ar natiurmortą, na, jau daugiau darbo vaizduotai, bet vis tiek ten niekas nieko neveikia. O jeigu žiūri į paveikslą su figūromis, tai jau tu gali domėtis, ką tos figūros veikia, spėlioti, kurti istorijas ir taip toliau. Tai štai šituo požiūriu paveikslai su figūromis diletantiškam supratimui yra daug artimesni, daug parankesni, negu, sakykime, paveikslai be figūrų, jo labiau negu abstrakcijos. Tai štai tokios trys įžanginės tezės. Modernistiniai lietuvių tapytojai yra sukūrę tam tikrą skaičių paveikslų, kuriuose faktiškai figūrą reikia atrasti, jos nepamatai iš karto. Tai būdinga tiems autoriams, kurie daugiau ar mažiau susiję su siurrealizmu. Sakykime, Skudučiai, Natalevičiui, Vaitiekūnui. Ir štai pirmasis paveikslas, nedidelis Ričardo Vaitiekūno paveikslėlis be pavadinimo, kaip tik yra toks, kuriame, mano nuomonė, figūra nepasimato iš karto, ją reikia atrasti, ją reikia įžiūrėti. Tai štai, metę žvilgsnį į šitą paveiksliuką, mes regime jo centre vertikalų objektą, kuris išsiskiria iš paveikslo visumos šviesesnė spalva, stambesniu potėpiu. Bet kas tai yra, iš karto pasakyti sunku. Nors kyla idėja, kad objektas turi panašumo į žmogaus figūrą.
Bet nusprendę, kad tai žmogaus figūra, mes iš karto susidurėme su dviem sunkumais. Vienas sunkumas – tai kur tos figūros galva, o antras sunkumas – ta figūra atrodo tarsi einanti, bet mums sunku pasakyti, į kurią pusę ji eina. Jeigu spręstume iš tos raudonos dėmės, kurią galima laikyti audeklo plevisavimo, tai figūra eina į kairę pusę. Bet jeigu spręstume iš tariamo šviesaus rūbo rankovės padėties, kuri kalbėtų ir apie rankos padėtį, tada atrodo, kad figūra eina į dešinę pusę. Ir štai šitą mįslę sunku išspręsti tam, kuris nepažįstamas su Vaitekūno tapyba. O žinančiam šio autoriaus kūrinius į pagalbą ateina tai, kad Vaitekūnas yra daug sykių tapęs daržo baidyklės arba kaliausės, kurios viena vertus yra lyg ir žmonių figūros, nes jos aprengtos drabužiais, jos sukonstruotos taip, kad primintų žmogaus figūrą žvėrims ir paukščiams, nuo kurių ginamas daržas arba sodas, bet antra vertus, tai ir nėra tikros figūros. Tai štai, žinodami šitą faktą, mes galime nusišypsoję pareikšti, kad čia greičiausiai Ričardas Vaitekūnas nutapė daržo kaliausę ir todėl įžiūrėti, atrasti figūrą reikėjo padėti šiek tiek pastangų. O štai Henriko Nadalevičiaus paveikslas. Bent jau aš pirmą kartą pažvelgęs į jį, matau jame pavaizduotą baltą pagalvę. Ir, sakykime, nepaisant to, kad šita mintis iš karto susilaukė prieštaravimo, kodėl, pavyzdžiui, kutai pagalvės viršuje yra žemyn galva, aukštyn kojom. Vis dėlto, pirmiausia, man tai yra pagalvė. Ir aš tada galiu dar pasakyti, kad Natalevičius yra daug nutapęs paveikslų, kuriuose pavaizduoti arba peizažo fragmentai, arba įvairūs daiktai. Ir žvelgdamas į tuos paveikslus, iš karto pradžioje pamatai tą daiktą. Tai čia aš irgi matau daiktą, objektą, būtent pagalvę. O sekantis judesys įžvelgi tame daikte arba žmogaus figūrą, arba figūros dalį. Tai šitame paveiksle yra lygiai tas pat ir kai aš jį žiūriu, irgi susidaro būtent tokia man jo suvokimo seka. Po pagalvės aš, atkreipdamas dėmesį į du įstrižus brūkšnelius, viršutinėje tariamos pagalvės dalyje jau suvokiu šitą kūrinį kaip žmogaus veidą ir tokį mano suvokimą patvirtina pats Natalevičiaus kūrinio pavadinimas, būtent baltas portretas. Tuomet suvokus tą baltą plotą kaip veidą, o tuos brūkšnelius kaip užmerktas akis ir tuos vadinamuosius kutus viršuje imi suvokti kaip plaukus, kaip kirpčiukus. Ir visas šitas kūrinys jau pakliūva į tą schemą, kurią aš kartais vadindavau dvigubų matymu. Kai nutapytą objektą gali matyti dviem būdais. Arba identifikuoti su vienais reiškiniais, arba su kitais. Ir tokį dvigubų matymo principą yra naudoja nemažai surrealistų. Tarkime, labai gerai žinomas šio požiūriu yra Dali. Bet komplikacijos su Natalevičiaus paveikslu čia dar nesibaigia. Atradę
pagalvėje veidą, mes dar įsižiūrėdami į tuos kutus arba kirpčiukus, galim ir juos identifikuoti kaip figūrų procesiją, kaip einančių figūrų eilę. Tai būtų dar viena šito paveikslo jungtis su žmogaus figūra. Štai kitas Henriko Natalevičiaus paveikslas, jis vadinasi Žaidimai pievoje, ir čia jau ieškoti figūros nereikia, ji akivaizdi, ji matyti iš karto. Štai ta šviesesnė dėmė viršutinėje paveikslo dalyje, išsiskirianti iš tamsaus fono, be abejonės primena kūdikio, vaiko figūrą. Kadangi ieškoti figūros nereikia, tai galim daugiau dėmesio skirti klausimui, kaip ji nutapyta, nes šitos figūros tapyba man yra nepaprastai patraukli. Ji atrodo, lyg dailininkas būtų užtieškęs ant paveikslo šviesesnių dažų gumulą ir jį tiesiog išgleizojęs teptuku, palikdamas tokias lyg ir ovalą primenančias formas. Ir šitas išgleizojimas, toks nedemonstravimas jokių tarsi tapybinių įgūdžių, šitame kūrinyje labai puikiai sukuria būtent kūdikio figūros įspūdį. Kūdikė irgi tokie rutuliški yra, su trumpom kojytėm, su trumpom rankutėm. Tai štai čia mes tokį atvejį ir matome. Negana to, figūros kontūras, jis yra išskydęs, jis yra vibruojantis. Ir šitas išskydimas to kontūro, viena vertus tarytum kalba apie kažkokį tokį abuoją dailininko judesį, na, čia pagleizojo tą rutulį, dar čia truputį kontūrą patepliojo, bet antra vertus tas kontūras jisai sukuria judančių rankų ir kojų įspūdį. Judesį sukuria, kaip kad su, pavyzdžiui, fotografijoje. Jeigu judanti figūra nufotografuota, tai ji yra su išskydusiu kontūru. Tai šitas būtent negrabumo ir tokio labai gero susiejimo su natūra, šitas junginys mane žavė šitame Natalevičiaus paveiksle. Dar norėčiau atkreipti dėmesį, kad tas kūdikėlis, jeigu ypač įsižiūrime į jo galvą, į jo, tai ką galima pavadinti, veidu, yra anaip tol nesimpatiškas, jis net yra baisokas, jame glūdi tam tikra grėsmė ir mums, daugumai žmonių, pripratusių prie tokių saldučių vaikelių vaizdavimo dailėje, tai gali sukelti tam tikrą šoką. Tai šitokį kūdikį tapydamas Natalevičius viena vertus eina prieš tam tikrą galingą tradiciją, bet kita vertus jis turi analogų ir ankstesnių laikų, ir ypač 20 amžiaus dailėje, na, gana baisokų kūdikių yra nutapę, sakykim, tokie modernizmo klasikai kaip Emilis Noldi, arba Oskaras Kokoška ir kai kurie kiti. Tai štai tiek žinių apie Henriko Natalevičiaus Žaidimus pievoje. Ir
Štai Antano Gudaičio paveikslas Moteris su paukščiais. Laikyčiau jį labai tipišku modernistinės tapybos kūriniu. Moters figūra iš karto krinta į akis, nes šaltame fone ji išsiskiria šiltais oranžiniais tonais. Dar figūrą nuo aplinkos atskiria kontūras, šiurkštus, stambus, tamsus kontūras. Bet čia toks susidaro dvigubas žaidimas. Viena vertus tas kontūras skiria tą figūrą nuo aplinkos, antra vertus jis ją sugiminiuoja su aplinka, nes panašiais potėpiais ir panašia spalva kaip kontūras yra nutapytas ir medis, ir paukščiai šitame paveiksle. Vadinasi, tai ir jungiantis, ir skiriantis elementas. Nepaisant to, kad mes figūrą pamatėme iš karto, atidžiau į ją įsižiūrėję galime pasakyti tokį paradoksalų teiginį. Šita figūra, ji tarsi neturi kūno. Aiškiai matyti, kad ji yra sudaryta iš spalvinių dėmių, kad ji yra plokščia. Mes nejaučiame jokios kūno anatomijos, nejaučiame tikrų, tikslių proporcijų. Tai, žinoma, negalima sieti su kokiais nors dailininko nesugebėjimais. Tiesiog jo tikslas buvo kitas. Jo tikslas buvo sukurti, kaip ir daugelio modernistinių menininkų, vadinamąją abstrahuotą arba lietuvių dailėtyroje dar populiarus terminas apibendrintą figūrą, kuri yra daugiau tapybos demonstravimas, negu pastangos perteikti natūralios figūros savybės. Dar kalbant apie šitą figūrą, reikėtų atkreipti dėmesį, kad nepaisant to, jog ji yra tarsi bekūnė, sukonstruota, kaip minėjau, iš spalvinių dėmių plokščia, vis dėlto ji yra monumentali, ji yra didinga, ji turi tam tikrą svorį ir šitas monumentalumas ir didingumas atsiranda iš figūros proporcijų. Svorio, sakyčiau, jai daugiausia teikia irgi taip labai suabstraktintai nutapytos kojos. Jeigu mes mintyse kojas eliminuojame, figūra pradeda tarsi sklęsti ore. Ir šitas monumentalumas figūros bei jos pavidalas susieja ją, šios dvi savybės, ne tiek su realia moters figūra, kiek su vadinamojo liaudies meno figūromis, kuriuose mes irgi randame panašių proporcijų, panašios laikysenos personažus. Pažvelgus į Kosto Dereškevičiaus paveikslą Kelyje po Gudaičio paveikslo Moteris su paukščiais, vietoj ten tikusių sąvokų didinga, monumentalu ir panašiai, čia peržasi visai kitokio tipo sąvokos. Čia galima sakyti buitiška, kasdieniška, šiokiadieniška ir panašiai. Bet koncentruokimės į figūrą. Tai štai šita Dereškevičiaus nutapyta moters figūra, jau minėtais aspektais besiskirianti nuo Gudaičio nutapytos figūros, tiesiog labai su ja kontrastuojanti, ji tapybiniu požiūriu turi kito įdomumo.
aš ją apibūdinčiau kaip ambivalentišką figūrą, dviprasmišką figūrą. Ir pabandysiu tą ambivalentiškumą pademonstruoti. Sakykime, pirmiausia, regisi, jog tai labai ištęsta figūra. Jeigu mes keliaujame žvilgsniu nuo kojos kulno iki viršugalvio, pajuntame jos ištęstumą. Lietuvių dailininkai ir kritikai sakytų išilginta figūra. Tačiau metę akį į figūros liemenį nuo sėdmenų iki galvos, matome, kad ji yra jau sustumta, sutrumpinta. Ir štai pasidaro tapybinis įdomumas, iš plastinis gal greičiau įdomumas, iš šito ambivalentiškumo. Ji ir ištesta, ji ir sustumta. Antras dalykas. Kojos figūros atrodo pakankamai tikroviškos. Jos gana mažai deformuotos. Bet vėl, jeigu kylame aukštyn ir žvelgiame į nugarą, matome, kad nugara yra smarkiai deformuota. Tokiu būdu tarp tikroviškų, natūraliai nutapytų natūrą labai primenančių kojų ir tos deformuotos juosmens viršutinės figūros dalies vėl susidaro tam tikras įdomus prieštaringas kontrastas. Galų gale dar vienas ambivalentiškumo aspektas. Figūros kojos labai išsiskiria iš visos aplinkos, jos šviečia, jos boluoja, o viršutinė figūros dalis, ji tiesiog prasmenga to automobilio kabinos tamsoje, ji susilieja su aplinka. Dar kalbant apie šitą paveikslą, galima būtų atkreipti dėmesį į du kontrastus. Tai vienas kontrastas būtų biologinės formos, ta biologinė forma tai ir yra pati figūra, ir geometrinių formų, iš kurių susidaro automobilis. Jo ratas, jo durelės, langas, veidrodėlės ir taip toliau. Ir kitas kontrastas yra organizmo ir mechanizmo. Aišku, kad organizmas yra figūra, mechanizmas yra automobilis. Ir tarp kitko šitą kontrastą organizmo ir mechanizmo Kostas Dereškevičius yra eksploatavęs daugelyje savo paveikslų, įvairiai sukombinuodamas žmogaus, daugiausia moters figūrą su automobiliu. O dabar pakalbėkime apie ankstyvą Šarūno Sakos paveikslą, kuris vadinasi kompozicija. Kitaip tariant, ne apie visą paveikslą, bet vėl apie figūrą ar figūras esančias jame. Tai jeigu lygintume su tomis figūromis, kurias matėme iki šiol, pirmiausia krinta į akis Sakos paveikslo figūrų, bent jau vyro figūros, anatomiškumas. Nei Natalevičiaus, nei Vaitiekūno, nei Gudaičio, nei Dereškevičiaus, netgi net Dereškevičiaus figūros nebuvo tiek anatomiškos, kiek anatomiška yra Saukos vyriška figūra. Na, tas anatomiškumas, žinoma, susijęs su tuo, kad ji beveik nuoga, tik su kelnaitėmis, bet paslaptis kabutėse ne čia. Žvelgdami šitą figūrą mes matome, kaip autorius pasinaudojo žmogaus kūno struktūros išmanymu. Jaučiame stuburo liniją, matome krūtinės lastos požymius, pilvo preso net, rankų raumenų, raumenys, kaulai, sausgyslės egzistuoja, veikia šitoje figūroje. Mažiau anatomiškumo turi apatinė figūra, mano supratimu, moters figūra, gulinti duobėje, kuri
tuo mažesniu anatomiškumu ir sudaro vieną iš kontrastų šitai pirmajai figūrai. Antras dalykas, kuris krinta į akis šitame paveiksle ir kurio mes nematėme ankstesniuose kūriniuose, yra labai sudėtinga, keista vyriškio figūros poza. Pozos sudėtingumu ir keistumu net Dereškevičiaus moteris lipanti į automobilio kabiną neprilygsta šitam Saukos vyriškiui. Na, šis pozos keistumas pasilenkusios ir į mus žiūrinčios iš apačios figūros keistumas, jis siūlo du tokius teiginius. Viena vertus, tai galima kalbėti, kad parinkdamas tokią pozą, Sauka sugeba parodyti figūrą iš karto iš abiejų pusių. Ir iš nugaros pusės, ir iš priekio krūtinę mes matome. Štai poza, tartum persukanti figūrą ir demonstruojant ją tuo pačiu metu iš abiejų pusių. Antra vertus, šita poza susieja Saukos paveikslą, tą paveikslo personažą su senųjų meistrų kūriniais, sakykime, su italų baroko pradininko Caravaggio darbais, kuriuose mes irgi randame tokių labai savotiškų pozų. Ir galų gale dar norėčiau atkreipti dėmesį į tai, kaip yra figūra, vyriškio figūra modeliuojama, kaip ryškinamas jos tūris, apimlumas, kaip ryškinama jos struktūra. Tai viena vertus Sauka pasitelkia labai kontrastingą šviesą, štai krūtinė figūros ryškiai apšviesta nuo tarsi nuo moters kūno iš tos duobės kylančia šviesa, o nugara ji skendi, beveik skendi tamsoje. Ir šitas šviesos ir tamsos kontrastas, jis padeda ryškinti figūros struktūrą, ją modeliuoti. Ir taip pat susieja Sauka, sakykime, su Caravaggio ar Rembrandto ar kitų baroko dailininkų darbais, nors baroko čia žinoma nedaug. Toliau, figūra modeliuojama ir pasitelkiant spalvas. Figūros, vyro figūros krūtinė, moters figūra yra šiltų spalvų, o vyriškio nugara jau ji yra melsva, ji yra šaltos spalvos. Tas spalvų kontrastas irgi prisideda prie figūros komplikuotumo ir struktūros ryškinimo. Ir galų gale trečias dalykas, apie kurį šiandien neturėjom progos kalbėti, analizuodami ne vieną iš paveikslų, tai figūros tapyba dviem būdais. Figūros, vyriškio figūros viršutinė dalis, ji nutapyta plonesniu dažų sluoksniu, o apatinė ji nutapyta tirštesniu, pastoziškesniu sluoksniu. Joje matyti grubūs, tam tikra prasme, potėpiai. Ir šitas dalykas irgi prisideda prie tos figūros tapybinio įdomumo sukūrimo. Ir dar norėčiau keli žodžius pasakyti apie tų dviejų figūrų santykį. Tai viena vertus, jos sudaro tartum vieną objektą. Jeigu mes nuo vyriškio figūros nugaros aukščiausio taško leidžiamės į kairę ir į dešinę, tai susidaro piramidė, kurioje atsiduria abi figūros – ir vyro, ir moters. Piramidė yra vientisas, stabilus geometrinis kūnas.
Bet tos piramidės viduje, ypač sutelkus dėmesį į rankų padėtį, vyriškio rankų padėtį, atsiranda judėjimas, atsiranda intensyvumas, atsiranda energija. Ir šita stabili, rami piramidė, ji ima viduje žaižaruoti nuo judesių, nuo pastangos, nuo dinamikos, nuo intensyvumo.